Labą dieną, gerbimieji žiūrovai. Šiandien mes Kaune, LFF, Kauno treniruočių centro stadionas ir net lyderis pradėjo šį sezoną. Čia labai gražiai Filipas Otelė smūgis. Baudos aikštelė. Ten Tiukas iš krašto kamuolį ir 1-0. Maiklas Tiukas, dar vienas rezultatyvus perdavimas ir Divainas, na, siunčia kamuolį į vartus iš kelių metrų ir Kauno Žalgirio, nepabijosiu to žodžio, uraganiška rungtynė. 27-uoju žaidžia Rodrygesą. Smogis tiesiai į gali būti kažkas įdomesnio, bet Kevičių senelė smogis ir gaudo kamuolį. Deividas Mikelionis. Antonas smogis. Jo. Tuika senelė, nors bus smūgis, jis smūgis yra ir Ignas Plokas. Ir dabar, ohoho, Deividas Mikelionis. Štai ir dabar. Molys penintas važuoja iš ties pusė, tai labai pavojinga. Na, 2-0. 2-0 ir žaibas trenkia antrą kartą. Vėl perimtas kamuolys varžovo aikštės pusėje ir Emanuelis Davidas. Džiaugsmo šokiai. 0-2. Užvedžiau kalbą, kad labai pasispiriau. Čia dar vienas prarastas kamuolys ir vėl Kauno Žalgiris baudos aikštelė. Na, svarbus smūgis, perdavimas ir... smūgiai, kur... jau Kauno Žalgirio vartus gelbėjo Deividas Mikelionis. Na, bet dar vieną progą atakai. Kaukas. Švilis. Dešinio koja virš vartus. Oi, koks darbumas. Vėl Maiklas Tiukas. Kaip mato aikštę. Šis žaidėjas smūgis tiesiai į kirtumą pridėtas laikas. Žinoma, pusė kelnio, kol kas statusas nepasikeitė. O čia prasiveržia... Kas prasiveržia? Geras perdimas, Kailas Pensas, Nauris Petkevičius ir 2-1. Na, čia matėme jau firminę Hegelman Litan komandos ataką, kurią tikslių smūgių užbaigė Nauris Petkevičius. Kankanas. Čia Kauno Žalgirio ataka, perdimas ir Deitonas Vinskus. Vinskus pusė. Pirmo virsto permestas kamuolys ir kaip iš to linijos išmušė kamuolį iki tiesiai kūnas. Čia nepataiko į kamuolį vėl. Nesinga kova, nuošalės nėra ir dabar Hegelman Litavan. Nauris Petkevičius prie Steveną Tiko, Petkevičius kairė koja. Ir Hegelman Litavan, čia dabar Vinskus. Perdamas kairėn, atakuoja Kauno Žalgiris. Ar bus smūgis? Šalia va, buvo prie kamulio. Tomsonas metuoja Žvilių. Dar kartą perdamas į bados aikštelę. Tik vėl kamulį pasiekė. Dar kartą išmuša. Kiminėsas smūgis šalia vartų. Malitano ekipos ataka. Vėl perdamas į bados aikštelę. Numestas kamuolys. Bet atrodo, kad tai jau yra viskas. Antras pridėtas jau dabar. Į savo baudos aikštelę negrįžta, o Stevenas Tiko dėkoja aukščiausiam jėgom už tai, kad rungtynės baigėsi. Kauno Žalgiris dar kartą nugalėjo šiame sezone Hegelman Litan. Prenumeruokit mūsų kanalą.